Vadinasi, lietuviai varė upelis. Kada tyrinėjau geologai, iš tikrųjų tam upelį, tam vandenį truputį varė. Nu, tai labai nedaug. Kažkur, na jau nedaug, bet reiškia, bet kad žmonės va, pavadino. Tai gal įmetė į tą upelį, kas nors kokį nors, ar, žinai, varinį kardą. Aš čia dabar taip sudėčiau, va, proanūkai viską, o ten mamos dovana iš Paryžiaus. Nu, tai gerai, tiesiog. Buvo aukštai. Tai kiek čia tų proanūkių? Tų proanūkių, tai aš jau dabar žinai, kiek yra šeši. Provaikaičiai šeši, o penki vaikaičiai. Čia ne visi yra dar, Aistės čia nesimato, reikia Aistės dar pridėti. Tai man nedavė tokį. Čia netgi keturi tik tai. Tai ką jau nedavė, kai ne keturi, dar, čia dar, trys. Nėra, nėra dar šito. Dar neapsifotografavo. Nu tai kas davė, tai davė. Tai gerai, vairėgis yra su Agne, vokietė, nedavė. O kur pelėda, iš kur? Ne. Ką? Šitą. O pelėda čia man padovanojo keramikas ir profesorius iš. Jau tiesiog. Iš šito. Nu. Dailis. O kreuklės? Gutmano, Gutmano. O kreuklės? Ką? O kreuklės? Kreuklės čia įvairiai jau čia. Vietinės. Ne vietinės, matai, ten vienos ir parašyta. Kerč. Tai čia juodoji jūra, ne? Tai kažkas parvežė iš Krymo.